Давай. Gerą pradžią. Jo. Kaip sakyti, viskas būtų gerai. Nu nebijokit, nebijokit, į kadrą papul, kas yra dabar? Tu tai žaisti prancūzai? Nu davai, sakėjau. Kaip tu sveiksti? Gerai. Linkime pasveikti. Kaip toj laidoj. Ir viską iš karto jau. Klausia, ar live? Ai. Don't put it live, don't never put it live. Dabar čia taip mums nepriklauso daryti, ne? Taip kaip jie daro, nereikia daryti, ne? Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Mes pradedame tiesioginę transliaciją iš Žalgirio arenos Kaune, BCM LKL rungtynės. Žalgirio arenos komandinė pražanga. Gali išnaudoti ir tai, agresyvią gynybą ir ypatingai žiūrėti mismečius, gali protingai išnaudoti. Taip, tiesiog. Good point. Go! Pirmąjį KMT finalą, tada rytas laimėjo 67-57. Decibu! Tu su keliu įstumėjai į 3-2. 32. Stumia! Ginasi rytas neblogai, žalgiriečiai retokai metą, kad būtų visiškai laisvi. Pasižiūrėt. Čia pražanga. 7 laikymas už marškinėlių, pažiūrėsim ar nesportinį. Žiūrėjau taisyklės. Paprasta. Pasižiūrėjau, tai paprasta pražanga. Jo, galėjai ne frame by frame pilnų greičių, normalių greičių. Gerai, paprasta. Aš rodysiu. Ir jau turi verdiktą, sakė, aš rodysiu Tomas Jasevičius ir kągi jis parodys, kad tai yra paprasta pražanga. Eurolygoje jau švilpė visą šitą stiklą. Jau pradėjo, aiškiai. Jis prasprūdo, neužlaikė jo, jis prasprūdo. Pas buvo ir viskas, let's go. Kol kas tikrai keistokas yra rungtynės. Antras numeris, skirto karantas, bus du metimai, treneris techninė. Taip, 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 karščiojasi Dainius Adomaitis. Dar kartą šis epizodas reikalauja peržiūros. Adomaitis techninė pražanga. Jausvoda, kėdė, paėmė Adomaitis. Mes gynėjui ką nors duodam blogai, švilpiam baudą ar ne? Netai... Pasivaliojimo biškį turėjom. Netai tai buvo. Labai. Bet čia, bet tas pasivaliojimas viskas toks korektas. Laikiam. Gerai. Korektija užbėgo. Hybridė, ypatingai žiūrim, kad nebūtų kažkokių alkūnių ar dar kažko, tai nereikia. Ne, galim keisti, sakė, nes po to iškirt. Įdomių dalykų išgirsti. Trečio pradžio taip pat kaip ir antro pabaigą. Kaip ir antro pabaigą ir tada pirmin. Kas dar taip? Nu taip, viskas kaip ir gerai. Sniego nėra. Gerai, davai. Atakuojamas žemesnis Lekavičius. Taip, tik Girdžiūnas gali dar pasiūlyti ir tokį metimą, kas galbūt nebūtų būdinga Holloway. O čia nesportinė pražanga. Nesportinė pražanga. Oh, okay, okay. You are holding him. Wait, no, I will watch it. Ką tu turėjai? Palauk, ramiai. Šitas ribas. Laiko, paprastas? Jo, jisai jį prilaikė. O tas tu turi nesportinė. Aš duodam. Then we can catch it. We will watch it out. Ir pradinį duok. Abiem po nesportinę ir einam žiūrės. Galim. Pirmas numeris nesportinė, 23 nesportinė, einam žiūrės. Tomai. Duok ant rūkų kamai. Dėl pražangos pobūdžio ar paprastą nesportinę, jo. Taip, Žalgirio pirmas ryto 23 nesportinę, einam žiūrės. Su kėdė. Kėdė metė į Borusį, per Akropolio turės turnyrą. Jau čia anksčiau buvo daug metų. Taip, na, o čia gali būti ir daugiau. Taisyklių pažeidimų užfiksuotų, teisėjai dabar peržiūrinėja, kasgi ir kaip čia atsitiko. Panašu, kad ir Žalgiris gali susilaukti nuobaudų. Davai, gerai, biškį žinai ką. Gerai, čia kamuolys. Okay, jisai laužo rankas.
Aštengiu čia provokaciją. Ir paskui tai kažkaip mūsų, bet sumimas buvo kitos skaitės negu žiūrės. Ponė sportinė ir tada kamuolys. Ponė sportinė ir kamuolys ryto nesaudas išėjo nuo Žalgirio. 14 sekundžių atakų. Utenos Juventus, nuo Panevėžio Lietkabelis įrodė pranašumą namuose prieš Prienus į bet 76-62. Čia sprendimai tokie. Abi pusės, nes sportinės pražangos. Keisi. Resume the game with the out of bounds of White. Šarūnai, you are locking the arm, he pushed off, both and fourth life out. Let's go. After you lock after the rebound, after the bell. So after that, you lock the arm. Casey, you lock the hands, this is why he pushed you away. Atšaukė taip. Ne timeout. Čekit, jisai paprašė ir jis spėjo atšaukti iki signalų. Čia aš įmu atsakomybę ant to. Ši čia? Nu tai žinoma, šitas, tas yra tas jo kairys. Kairys yra prieš jį, užėmės padėti. Tam jau kamuolys nuolekė, nėra kur dėtis. Tai jis tau užlokina ranką ir, kad žinai, nepakartotų šitas, toks, sakyčiau, lengvas momentas. Būna myla ir sunkesnių. O kaip iš nugaros tas palaikymas, kodėl ne sportinio? Supranti, ten ne tai, kad palaikymas. Jisai ten kažkoks buvo, bet ten slydimas. Jeigu mes čia pradėsim švilt tokias nesportinės, mes ilgai vargsim su to. Ta prasme, reikia žiūrėt, reikia žiūrėt kontakto esmę. Taip, bet ten, sakykim, toks slystantis. Dėl Jakubaičio. Nieko nebuvo. Jis pats užkliuvo ir susivyšė tą kelią. Jam lopo negali duoti. Ant polime irgi netempė, nes jis nespėjo užstoti. Aš tik dėl to sustabdžiau, kad aš mūsų, kad jis išklubuoja. Žinai, nieko ten. O ryto buvo, žinai, tas sugriuvo ir greitą taklą. Žiūrėkite, šiandien tapo pagrindiniu, ryto vidurio polėjų. Ir gerai išnaudoja savo minutes. Dabar nepataiko Lukas Lekavičius, drumtynės po krepšių. Jankūnas juose, čia ir Blaževičius, ir Lekavičius. Marė. Šankūnė buvo, tai ne sportas, buvo šankūnės. Tai yra nesiskvalifikacinė kova. Žiūrėk, mes nešam pražangos, nešam. Bet Jenkis alkūnį įvarė. Žiūrėk, aš dabar galiu duoti nesportinę, už alkūnę būtinai kaklą. Ir tada einam žiūrėti. Jeigu ne, tada ginčiu. Kas bestovautų, koks skirtumas pajėgumų bebūtų, 13. Ta emocija vis tiek yra išskirtinė. Ir krepšininkai, kai vaizdu, kad jie spanduliuoja tokiose situacijose. Už tą alkūnę pažiūrėsiu. Pavalyk! Paprašyti, kad vienai palaikytų dar telikas mums irgi kas. Gerai. Pamolys pas kitus du žmonės. Dar kitą kamerą duok. Va, palauk, dar žiūri čia. Gerai, šitą ne, kitą dar kamerą grįžk. O šitą, čia nesima. Gerai, dabar televizorių duok biškį. Reikia dabar Jurgė. Kas? Nesportinė. Marikas eis su dviem baudos metimais. Marikas du metimus mes. Marikas krito ir jis su tą kairę alkūnę matosi. Net žiūri, žinai, jam kaip Jankis netyčia. Blaževičius, mokosi iš Jankio. Pagal pergulės ir palaimėjus lygybę. Vėl 3 taškai ir tai ir taškas. Volovai vis tiek pavargęs jau ant kojų, nesilaiko. 19 taškų prieš Kauno Žalgirį, tikrai solidu. Ir 10 taškų skirtumų iškovoja pergulę Kauno Žalgirio komandą. Sėkmės kitą savaitę. Sėkmės Prancūzijoje. Ačiū už dėmesį.